Sveiki visi. Oras prastas, bet pagalvojau, reik prapūst galvą ir truputį ištestuot kamerą. Tai dabar viskas filmuojama jau su Fuji ir testavausi namuose, kas būtų man parankiausia kol kas mano laptopui, nes laptopas dar Asusas ir pratestavau 4K ant 200 mbps, 25 fps, stringa, pratestavau HD ant 200 mbps ir 25 fps stringa, tai dabar aš šiandien filmuoju ir kas šiandien per visą dieną yra nufilmuota, tai yra 100 mbps. Nu, tai čia iš dalies tai, kiek tu gali savo paskui leisti programinį įrangoj koreguoti spalvas. Bet kadangi DaVinci dar tik mokausi antrą dieną ir dar iki spalvų gamos tikrai man toli, negana to, kad reikia ir jau galingesnio laptopo, tai dabar aš viską filmuoju ant auto spalvų, ne flogu, tai spalvų dar kol kas kompiuterį nekoreguosiu, o dabar tiesiog mokausi programinį įrangoje DaVinci, kaip apskritai montuoti greitai. Tai turbūt bus toksai savo pačiam naujametinis pasižadėjimas, kad ne nuo naujų metų, bet iki naujų metų išmokti jau neblogai valdyti DaVinci ir koreguoti spalvas. Tai iki naujų metų tikrai įsigysiu naują kompiuterį ir manau galėsiu jau savo tai leisti, nes kol kas negaliu, net stringa man, pas mane kompė, net ir HD, jeigu daugiau duodė BPS'o, tai lagina, kame kaip ir galėtų montuoti, bet viskas ilgiau užtrunka. Tai, o kas liečia atminties, kiek vyja fotikiukas, tai jeigu žiūrėtume 4K, 25 fps, 200 mbps, tai yra 1,5 gigabaito grubiai viena minutė. Jeigu žiūrime tos pačius nustatymus tik tais HD, HD'yje viena minutė 1 gigabaitas. Mano vlogas žalios medžiagos grubiai būna tarp 30-40 minučių. Nu tai va, 30-40 gigabaitų HD kiekvieną dieną. Nu, aš galvojau, kad 30-40 gigų tai bus 4K kiekvieną dieną. Bet matomai 4K bus dar viskas daugiau. Tai kas gali būt, kad pačios žalios medžiagos gal ir nelaikysiu tų daily vloginimų Lietuvoj. Tik patį vlogą turėsiu pas save harde. O jau kelioninę medžiagą tai norėčiau laikyti vis tiek. Kelionė medžiaga vertinga, tai nenorėčiau jos trinti. Bet jo, jau kelionė reikės Full HD filmuoti su šitu grazdeliu. Na, bet kaip ir su kiekviena nauja programa ar naujų daiktų, atsiranda tie niuansai, tai žinoma pačios kameros dydis, paskui timelapsai. Manęs daug kas klausdavo, kaip aš darau timelapsus. Atsakydavau, ten viskas labai paprasta, keli nustatymai, pasirinki laiką ir paspaudi ir tau daro. Ir finale Canonas man anksčiau padarydavo iš daug nuotraukų vientisą video ir jau tu fotikė randi video, o ne nuotraukas. Šitam fotikė jau taip nebeveišiais. Reikės nuotraukas konvertuoti į video per kompą, tai bus truputį daugiau tokio vargelio. Sekantis dalykas, nežinau, kiek vaizdas vibruoja, kiek ne, bet čia jau yra maksimas, ką galiu išpešti. Šiai mano rankos gan stabilios, bet ir šitas objektyvas turi optinį stabilizavimą, bet kamera neturi. Bet gal labai baisiai netrodo. Svarbiausia, fokusuoja gerai ir garsas neblogas. Kas dar iš tokių niuansų, na, aišku, nepaisant, kad jis čia sveria beveik kilogramą, o gal ir kilogramą,
daugiau gal. Ai, vieno video trukmė gali būti 30 minučių, paskui, kaip suprantu, jisai pradeda filmuoti jau antrą video. Tai jeigu reikėtų daryti kokius nors podcastus, tai nežinau, ar šeitų vientisai. Sekantis dalykas, tai va dabar filmuojant HD ant 100 mbps'o, aš galiu su 128 gigabaitų kortelę nufilmuoti 99 minutės. Nu tai patys suprantat. O daugiau kažkokių kitokių visiškai dalykų nuo Canon'o labai nu nėra. Labai platus valdymas, daug galima menų pasidaryti, bet aš, kadangi man patinka griebti ir filmuoti, tai pas mane beveik viskas auto. Šitas speedas tik pasidariau 50, kad visą laiką būtų. Taip pat gavau nemažai komentarų, kad jau bus labai sudėtinga važiuojant dviračiu taip filmuoti su šita kamera. Ir taip ir ne. Ta prasme, žinoma, svoris, funkcionalumas, dydis, jisai visą laiką jau bus su tokiu fotiku sudėtingiau ant dviračio. Iš kitos pusės galima adaptuotis. Taip, aš Canon'ą visą laiką įsidėdavau taip va savo į kišenę. Ir viskas. O šitą kamerą galima dėti į priekinį tašiuką, kuris būna ant dviračio, ant vairo. Tai kažkaip susimontuoti, kad jie atsidarai, jau būna iš kokio putplašio ar ten iš tos kempinės išpjaustytą formą, kad tu taip bumt įguldai fotiką iškart su objektyvu ir viskas. Tai reikės kažkaip adaptuotis. Ten keliaujant baidarę ar einant į kažkokius žygius, tai kamera šita nėra didelė problema. Ant dviračio taip, tai arba tu ją kaip Algirdas per kūną, ant šniuriuko, ant diržiuko ir šone. Galima toks variantas, arba kažką kombinuoti su priekiniu tašiuku. Nu bet nuo šito jau nepabėgsiu jau. Turėsiu ir aš adaptuotis. Bet aš taip kaifuoju, žinokit, jūs net neįsivaizduojat nuo fokuso. Ta prasme, man tai yra nerealu. Kai visus du metus vargau su kenoniuku, su to fokusu. O dabar žinau savo ramiai sąžiniai, kad va, filmuoju save. Nu ir turbūt 99% esu sufokusuotas. O jeigu nesu sufokusuotas, tai ei, šaika. Čia ne objektyvas už 2 eurų. Zoomas irgi žiauriai tenkina, ta prasme, tiek prizoomint man tikrai užtenka. Vlogams, kelionėms, tai nėra taip tikrai blogai. Galiu ir kažkokių detalių pagaudyt, kas man irgi tenkina. Žinoma, gal kažką tolumoj pagaut kokį nors. Jo, dėl 4K tai turbūt nekaupsiu aš medžiagos, nes man turbūt daily vlogas 4K užimtų kokius 60 GB. Tai sąlyginai 10 dienų 600, 20 dienų 1,2 terabaito. Nu tai į mėnesį 1,5 terabaito pripompuočiau. Daug, daug. Ir sakyčiau, kad tai būtų ten jau kažkokia va kelionės medžiaga. Nu tai dar kaip ir gali. Bet namuose tie mano vlogai va paprasti tarp cepelininio dangaus ir pilkų daugiabučių. Nu nėra čia auksinė medžiaga. Bet po naujų metų gal kažkur ir pavyks iškeliauti. Tai aš lėkiu namo. Trumpas testas praėjo, manau, gan sklandžiai. Jums geros dienos, ačiū, kad prenumeruojat mano kanalą ir susimatysime rytoj. Rytoj važiuojam su Green Trip projektu į Babtus. Čiau, šaika.